Sausio 24. Žiūrėjimas į Kristų. Mes visi atidengtų veidų, lik veidrodėje, regėdami viešpatę šlovę, esame keičiami į tą patį atvaizdą, iš šlovės į šlovę, veikiami viešpatės, kuris yra dvasia. 1 Korintiečiams 3 skyriaus 18 eilutė. Gyvaus gyvenimo ir darbo sukūryje, Henochas tvirtai išlaikė savo bendravimą su Dievu. Kuo didesnis ir sunkesnis buvo darbas, tuo didesnis ir karštesnės buvo jo maldos. Laikas nuo laiko jis pasišalindavo iš visuomenės. Pabuvęs kurį laiką tarp žmonių, padėjęs jiems savo darbų, pavyzdžių ar patarimų, jis pasišalindavo, kad galėtų kurį laiką praleisti vienatvėje, augdamas ir trokšdamas to pažinimo, kurį gali duoti tik Dievas. Taip bendraudamas su Dievu, Henochas vis labiau atspindėjo dievišką atvaizdį. Jo veidas spindėjo šventą šviesą, ta šviesa, kuri švietė Jėzaus veide. Netgi bedieviai su pagarbia baime pastebėdavo dangaus atspaudą jo veido išraiškoje, jam grįžus iš bendravimo su Dievu. Henochas visą laiką priešai save laikė viešpatį. Kristus jam buvo nuolatinis palydovas. Jis buvo pasaulį ir atlikdavo savo pareigas pasauliui, tačiau jis visą laiką pasilikdavo Jėzaus įtakoje. Jis atspindėjo Kristaus charakterį, rodydamas tas pačias savybes – gerumą, gailestingumą, užuojautą, supratimą, kantrybę, romumą, nuolankumą ir meilę. Jo kasdieninė draugystė su Kristumi darė jį panašesnį tą, su kuriuo jis turėjo tokį artimą ryšį. Diena iš dienos jis darėsi panašesnis į Kristų, savo mintimis ir jausmais artėdamas prie dangaus. Jei mes visą laiką laikytume viešpatį priešai save, leisdami savo širdims prisipildyti padėkos ir gyriaus jam, tai mūsų religinis gyvenimas visada būtų kupinas gaivumo. Mūsų maldas Dievui įgaus pokalbio temą, kaip lyg mes kalbėtume su draugu. Jis su mumis asmeniškai dalinsis savo paslaptimis. Dažnai mes pajusime malonų ir džiaugsmingą Jėzaus buvimą šalia. Dažnai mūsų širdis liepsnos mumise, jam artinantis prie mūsų, pabendrauti taip, kaip jis artindavosi prie Henocho. Jei iš tiesų bus toks krikščionio patyrimas, tai jo gyvenime matysime paprastumą, nuolankumą, romumą ir nusižeminimą, kas rodys visiems, su juo bendraujantiems, kad jis buvo su Jėzumi ir mokinosi iš jo. Dienų karalių valdove laiko, o Dieve.
Palaiko, tik jį išgelbėt gali.